sakau, atėjau su vienokiais lūkesčiais ir nes tiesiog tikėjęs, nu, testas, nu, tai kas čia atrodo gali faino būti, bet tiesiog, nu, jau turbūt gal kokį trečdalį testo padarius, nu, toks geras, šiltas jausmas, kad, nu, čia fainai, įdomiai. Ir nes, nu, nu, toks jauti, kad va čia tai pasikalbėsim iš tikrųjų. Nes tikrųjų buvo tokių gerų vietų paliesta, žinai, ten kaip įtakos sferos, kaip finansais, ne, kaip vienas kitą vertina mane, tiesiog ten aistra, intimumas, tiesiog irgi tokie dalykai. Tokie dalykai išlenda, kurie galbūt tabu galbūt buvo, nors mes to net nesuvokėm. Nu jo, atrodo, niekas, nu, vienas kitam nėra tabu, bet tiesiog tu pajauti, kad kai kurios vietos gal yra labiau užslapintos. Apleistos tokios. Taip. Nu ir toks apskritai, nu man tai žiauriai patiko ir tas visas Vytauto grįžtamasis ryšys. Tiesiog, apibendrinimas tiesiog, į kurias vietas reikėtų koncentruotis, kas galbūt, jeigu nekreiptumėj tai dėmesio, galėtų iškelti kažkokių tai problemų. Nu, aš kartai toks, man atrodo, vienas kitą pažiūrėjom dar kitų žvilgsnių, kas yra žiūrėjai. Nors ir atradom panašumų, labai smagu. Dėl to kažką tokią bendrą turim ir kad turim bendrų kažkokių tikslų ir einam vieną kryptim. Bet ir... Nežinau, labai smagu iš tikrųjų. Ką išsinešat namo? Jausmas geras. Jausmas tikrai geras. Mintį, aš labiau galbūt mintį, kad noris dar pašnekėti. Taip. Apibendinti viską. Okay. Būtent tas dalykas jo, kad aš ne, čia buvo pradžia to, į ką nukrypo abiejų žvilgsnį, ne, į tai, kaip padaryti mūsų santykius dar geresnį. Kam rekomenduotumėt išbandyti šią paslaugą? Na, aš tai vienareikšmiškai draugams, tarsi tiems, kurie, na, manau, jau turi susiformavusius santykius, tiesiog, na, aš kurie manau, planuoja bendrą ateitį, kurie, manau, na, turėtų bent turbūt 3 metus būti kartu, nes tiesiog jau pakankamai dalykų bus aiškus, tai tiesiog, kai jau žvelgia vieną kryptim, viskas aiškiau jų gyvenime. Tikrai rekomenduoju. Taip, būtent. Gerai, tai ačiū Jums. Ačiū tau.